Šiandien iškart pradėsim nuo drifto. Iš tikro artėja 1006 km varžybos, kurios bus iš tikro labai greitai. Ir šiandien turiu tokią užduotį, kad reikia išmokinti vieną žmogų drifto. Tai vien žodžiu pakuojuosi savo šmutkės. Gavome naują spotą, tai tuo pačiu išbandysim ir tą spotą ir pamokinsim truputį skillsų. Ir pačiam iš tikro bus šioks toks linksmas pasivažinėjimas. Ir kas nežinot, iš tikro, kaip ir kiekvienais dabar metais, tai Palangoje 1006 km varžybose bus ir drifto varžybos. Žiūrėsiu, gal ir pats sudalyvausiu. Gerai, viskas, ne? Mes pasiruošę. Padangų turėtų užtekt. Tai turim tokią aikštelę, 3 kugeliai, toks mažas žiedas. Jūs čia dėl drifto? Nu gerai, pasirodo, turim kekavą vištą, kurią reikės išmokyti driftą. Tai va, labai trumpai tau reikės tiesiog apšert pradžiai aplink šitos 3 kugelius tokią saulę. Po to antra užduotis bus pasidaryti tokią aštunkę ir po to pereisim prie rimtesnių trasų. Nu, žodžiu, šokam į kregždę. Tai šok dabar į keleivio vietą, parodysiu aš, kaip viskas vyksta ir tada galėsi pati bandyti. Opa. Va, viskas, dabar tu šok už vairo ir, manau, kažkas turėtų gautis. Tai ką, vištą išmokėm drifto. Sekantis jos pasirodymas bus 1006 km varžybose. Galbūt ir aš ten sulėksiu. O dabar, kadangi padangų dar yra, man atrodo, tiesiog linksmai pasivažinėsim. Tuoj susirenku aš tos kaunus ir galim šert.
Tik pasidžiaugiau, kad nekast. Turim bedelių. Antifrizo bakelis sprogo truputį. Pasistengiu. Žinai, čia galima varžtai sukt. Ką, reikės dabar bakelio. Reikėjo važiuot, būčiau ramiau važiuot. Jau negerai. Tai nepanikuojam, dizelis garaže, bet dabar žinokit lekiam į Insane Performance, nes ten stovi mano E30 ir man atrodo jie pluša prie jo jau nuo ryto. Tai vien žodžiu važiuojam pažiūrėti, kaip ten sekasi darbai. Ir kaip sakiau, toliau renku dalis. Turime 1, 2, 3, 4 puslės, dar 2 pas Insane'us. Turime stabdžių kaladėlių, guolių, vien žodžiu, daug naujų dalių. Turime išmetimą. Gerai, viskas. Negaištam laiko, varom dirbti toliau. Papasakokit, ką pavyko nuveikti. Nieko. Nieko? Nieko. Realiai nieko ir nereikėjo daryti, ne, kaip ir sakiau. Nes visas šis projektas ir buvo, kad tiesiog čia įkrauni motorą, viskas važiuoja. Galim parodyti vidų, nes rimtai čia chebra darbavosi. Kol mes važinėjom, tai padaryta visa provodkė. Aišku, reikia dar visą tą provodkę tvarkingai sudėt. Padaryta kas kuro sistema. Žodžiu, kūrėsi rimtai. Gerai, truputį atsipūskim, tai prie 30 darbai kaip ir viskas ok, juda į priekį. Pagavau visiškai naują išsiplėtimo bakelį. Kaip supratau, štai toks hella yra daug geriau negu originalas, tai vien žodžiu įsimesim ir pažiūrėsim. Nu va, senas bakelis out, naujas paruoštas įdėt, rytoj testuosim. Visa esmė, man atrodo, bus tiesiog po to nusiplaut variklio skyrių. Tai viskas kaip ir surinkta, bandysim dabar nusiorint. Reikia vieną ranką kažkaip nepripilti čia visur. Bus, manau, daugiau truputį sistemai oro nei prieitą kartą. Gerai, pilam. Ir va, visa esmė, kad pro čia turėtų eit, va, ir eina pabiški burbulai. Tai reikia pilt po truputį. Ir kad taip, va, išeitų oras. Tai panašu, kad viskas gerai. Buvau užkaitinęs motorą, nuorinau. Viskas kaip ir super, dabar prasilėksim dar iki plovyklos. Jo, nuvarysiu iki Ainava tekstilinės plovyklos, nuplausim išorę, išplausim variklio skyrių ir tuo pačiu pažiūrėsim ar nekaista, bet kaip sakau, viskas atrodo gerai. Tai dabar, manau, tiesiog apsitvarkom garažą, užsimetam kapotą, aišku, ir lekiam nusipraust. Tai su dizeliu viskas gerai, švarus, gražus, paruoštas sekančiam išvažiavimui, o dabar lieka kas darbai prie 30. Tai buvo situacija, kad Tomas padarė normalią vairo kryžmę, Justinas virina iš Fine Cut plokšteles suvedimui ir keikėsi koks šilavonas pas mus dabar stovi.
Taigi šiai savaitė tiek, nežinau kaip atrodys viskas sumontavus, bet žinokit, padarėm tikrai daug. Dirbom visą savaitę su Insane Performance komanda ir svarbiausia, E30 jau važiuoja, kaip ir matėte. Galbūt pasigėdote truputį daugiau informacijos apie techninę pusę, bet kaip ir sakiau, dirbame realiai turbūt kiekvieną savaitę, kiekvieną dieną iki 3-4 ryto, tai tiesiog nebuvo daug laiko kažką dar nufilmuoti tame tarpe, nes kaip sakiau, darbų iš tikro daug. Tai tiesiog sekantį kartą pasistengsiu parodyti daugiau techninės pusės. O dabar manau, kad yra šansų, jog dalyvausim 1006 km varžybose. Kalbu apie drifto varžybas. Tiesa, aišku, lieka mažiau negu 2 savaitės. Reikia automobilį patestuoti, turime daug smulkmenų, kurias dar reikia pabaigti. Tai vien žodžiu, šios savaitės tiek, dirbam toliau.